tėviškę ir pasistatė namus, kuriuose mes ir gyvename. Dabar man atrodo, kad jaunystėje nejautėme nei audrų, nei kažkokių didelių gyvenimo sukrėtimų, kai aplink supo tokia graži tėviškės gamta. Per toli nuklydau į prisiminimus. Užstrigau gimtojo kaimo keliukose Viržynėje. Šiandien nebeliko nei sodo, nei žydinčių vyšnių, svirtinio šulinio, anei gimtojo namo. Laukose išliko tik vienas kitas senas pastatas, it muliažiniai vaiduokliai gairinami vėjo, sniego ir lietaus. Nepajutau, kaip pusiaudienio šešėlis užslinko ant raudono suolelio. Klausau. Labas. O kaip tai atsitiko? Suklupo? Gerai, supratau. Tik labai nesijaudinkit, to jau pat atvažiuojam. Iki. Iš duobėto durkėto vieškelio pasukame kairėn į siaurą žolėmis apaugusį keliuką. Pagaliau. Pakelėje nužydėjusių ir tankiai saugusio alyvuolėje. Viskas čia sena ir viskas nauja. Po kiemą bėginėje būrelis vištų, jas akilai stebi margas spalvis gaidys. Namo durys tvirtai užrakintos kabliuku, sodas kvepia prinokusiais ir jau nukritusiais obuoliais. Serbentuose čirškė susimetę žvirbliai. Atvažiuokit ir skinkitės, prisiminiau, kai mama vis ragino. Bet nebuvo laiko, nebuvo galimybių ir kelias neartimas, vis teisinausi. Prisėdo ant akmens, kuris iki šiandien toje pačioje vietoje, tik daug mažesnis. O gal man tai pasirodė? O gal daugiau įlindo į žemę, susikūprino nuo prabėgusių metų naštos? Bet kur mama? Kur ji? Gal ravi daržą, o gal prigulė? Padėk Dieve! Išbadęs mamos veidas šyptelėjo. Ai, buvau nužvėlę prigulus. Laukiau. O toks suslinko noras išsitiesti, kad nors širdis alpo. Na ir gerai, mama, kad prigulė. Per karščius. Negerai saulė būti. Ilgokai žiūrėjau į mamos veidą, stebėjau jos eiseną. Paseno mano mama, sukumpo, išdžiūvo, pasiligojo. Gal todėl, kad gyvena toli, atsiskyrė miškai. Einam vidun, aš ant saulės negaliu ilgai išbūti. Išeinu į lauką, kai atvėsta pavakariais. Kai reikia paleisti vištas, ar pamaitinti žąsis, suvaryti jas į tvartą. O dar ir mažučių viščiukų vištas slaptas priperėjo. Na ir kutenuosi. Einam vidun, pavaišinsiu jūs obuolių pyragu. Obuolinis pyragas, kaip ir amžinatilsį močiutės firminis kepinys, kuris persideda iš kartų į kartas ir kurio vaišinami patys artimiausi ypatingomis progomis. Mamytė, atvažiavome ne tik, kad aplankytume, bet ir kad nuveščiau. Žinau, vaikeli. Mirė mano pusbrolio žmona, tokia stipri buvo dar. Taip gražiai sugyveno, ėjo ir suklupo. Pavakariop važiuosime į būdes, apsirenkit švariau. Einu pašinausiu į sodą, žolė užaugo. Eik, vaikeli, aš tuoj. Dalgis ant obels šakos, kaip visada. Gerai, kad žolė minkšta. Iš pratarpių surinksiu gražiausių ramunėlių ir dobiliukų plokštelę. Pamerksiu molinę vazelę prie mamos lovos. Tegu kvepės, kol nuvys. Ir sudžiūsios vaistas nuo peršalimo ir kosulio. Rugpjūčio saulė rytusi vakarop. Nusiplovęs prakaitą šaltų šulinio vandeniu pasakiau laikas. Kelionė nebuvo tolima. Štai ir vienkiemio sodybos vartai. Einame lėtai. Žingsnis po žingsnio. Pavarstytos ant takelio mažos eglišakių šakelės veda durų link. Dar spėjau apsidaryti po kiemą. Ant džiūvusio medžio kamieno pūpso didelis tvarkingai sukrautas gandralizdis, tačiau tuščias. Gal jau įskrido, gal. Prieblandoje priklaupėme, persižegnojame, tamsumoje apsipranta akys. Mėginu išvelgti čia esančius veidus, pajusti artimųjų netekties pulso tvinksnius. Įkyri musė skraido aplink velionės kūną. Viskas prasideda iš meilės ir viskas netikėtai baigėsi. Rodos džiaugiamės atbundančią gamtą, pirmaisiais pavasario ženklais.
O ir vėl spustelėjo šaltis, atnešdamas ilgas tamses ir bemieges vienatvės naktis. Naujų smėlio kaukurėlių daugėja ir daugėja. Apsirengėme juodais kantrybės rūbais ir keliaujame tolyn, kapinių link, tylėdami ir neskubėdami, kaupdami jėgas grįžimui atgal į realų gyvenimo ratą ir ritmą. Ir taip kasdien. Mama, senoji obelis išbarstė savo ilgai brandintus vaisius. Naujoji pasodinta tik šį pavasarį subrandino vieną raudonskruostį obuoliuką. Kai kitą metą atvažiuosite, obelėlė tikrai jau turės daugiau obuolių. Duok Dieve, kad tai būtų, kad tik vėjas ir žiemos šalčiai jai nepakenktų. Ir vis tik džiugu, reiškia, kad prigijo, pritapo prie savo žemės grunto, prie aplinkos. Ha, su meilė sodinta vaikelį, ne šiaip sau dėl šalnos. Žinau, mama, žinau, kad viskas čia su meilė sodinama ir puoselėjama. Nežinau, tačiau man rodos, kad mūsų gyvenimas toks ir yra. Vienas gražus oro įkvėpimas, vienas mirksnis, vienas pats gražiausias žodis tau. Automobilio ratai vėl pasuka namų link. Mintise vis dar matau mamą, įamžintą juodai baltoj fotonuotraukai, stovinčią prie mažo namelio vartelių, dangaus skliaute. Pažadam, pasimatysim. Galbūt labai jau greitai. Tai didžioji kiekvieno paslaptis, kuri pasakoma, kai esama prie didžiosios mirties slenksčio. Tai skrydis į didįjį aš, savo tolimesnę egzistenciją. Šiandien kasame gilų griovį. Minkome rankomis drėgną slidumojį. Kažką lipdome. Pabaigsime savo gyvenimo skulptūrą tik tada, kai nustos lyti ir saulė nebe taip kepins. Mano medis ir mano esybė, kurią galbūt aš vertinu, nėra jau tokia svarbi visatai. Vis dėlto visata ir susideda iš tokių milijardinių esybių, kurios ir sudaro pasaulio atmosferos judėjimą į kažką naują, iš kartos į kartą. Todėl ir skubu užrašyti vienu priėjimu, vienu atodūsiu, vienu įkvėpimu. Išvadas gal ir per greitai dėlioju, tačiau negalim žinoti, kas laukia rytoj, kas laukia mūsų visų mylinčių širdžių. Gerai, kad nežinai, kad dar jauti ir supranti, kam gyveni šią dieną. Kodėl užduoti savo tokius klausimus? Žiūriu į tolį, į horizonto mėlį. Koks jis bus po kelių valandų, kitą dieną? Gal tai kai kam nereikšminga, bet man aktualu. Aktualu ne dėl savęs, bet dėl mylinčių gyvenimą ir tavęs. Pradžia prasideda nuo pabaigos. Taip, tavo ir mano žvaigždutė tai rodo. Šviečia ne tik čia, bet ir ten, kur nebėra kelių ir takelių, kur egzistuoja ramybė ir šiluma. Jei suprasime tai, susitiksime ten. Nepraėjo nei pusvalandis, kai baigiau rašyti. Tu vėl atnešei man naują sąsiuvinį, atvertėjai dar tuščią lapą. Rašyk! O ką? Tu nieko nepasakei, neuždavei temos. Rašyk, kas svarbu! Aš suprantu, kad gyvenimas dar nesibaigė. Niekada nebus gaila, kad tie mano pribraukyti ir nuolat taisomi koreguojami rašiniai kažkada atsidurs palėpės erdvėje tarp daugybės kaimiškų kvapų ir istorinių šeimos vertybių bei voratinklių. Niekada nemėgau pasirašyti, dėlioti pagal datas, susireikšminti, visada su pagarba jums.